Esu Stasys Babonas, rašytojas, prozininkas, išleidęs 5 knygas. Taip lėmė, kad Viktoras Rudžianskas pakvietė kartu su juo keliauti į šį kraštą. Daug žinojau, kur važiuoju, žinojau istoriją, bet dabar matau, kad ta žinojimas buvo tik tai žinios sausos be tų faktų, be tų žmonių, kuriuos čia sutikau. Pirmiausiai supratau, kad Lietuva yra daug, daug didesnė, negu galima ją pamatyti žemėlapiuose. Šitos žemės, kaip mes jas bevadytumėm, etninės ar kaip, jos yra tikrai Lietuvos dalis. Skaudžiai istorijos paliesta, skaudžiai palieti ir žmonės, kurie čia gyvena. Tiesiog tą, ką jie čia dabar daro, yra titaniškos pastangos, vertos, aš nežinau, turbūt šventųjų vardų. Tą, ką jie daro mums Lietuvoj, tikrai reikia labai labai vertinti ir dėkoti jiems, nes jie gydo tą žaizdą, kurią sudėliojo istorija. Kaip ją išgydyti, kaip įspręsti? Sunku pasakyti, bet tai, kad tas kraštas šiandien lietuviškas, jiems yra labai didelė pagarba tiems žmonėms dirbantiems. Na ir mes turime prisidėti prie to, ką jie daro, žinoti, ką jie daro, pasakoti Lietuvoje, pagal savo kompetencijas tuos klausimus kelti, dalyvauti čia, juos kviesti į mūsų kraštą. Nesakau, kad į Lietuvą, nes Lietuva tikrai čia yra. Ačiū tikrai tiem žmonėms.